Seimo nariai, ambasadoriai, mėly šventės dalyviai, nuoširdžiausi sveikinimai iš Alytaus šios gražios tradiciją tapusios šventės, gražių akimirkų, gerų pirkinių, geros nuotaikos, su švente visus. Dėkojame ir dabar kviečiame Alytaus rajono savivaldybės merą Algirdą Vrubliauską. Nėra. Pakeliui dar. Pakeliui meras rajono Alytaus, o dabar norime tada pakviesti. Šilutės rajono savivaldybės merą Vytautą Laurinaitį. Labą dieną, mini valieniškiai. Didžiausi sveikinimai nuo Pamalio krašto jums. Labą dieną, gerbiami svečiai, mene. Iš ties Šilutė tai yra viena iš tikimiausių komandų. Mes dalyvaujam šiame 12 kartą pas jūs čempionate. Ir ta proga be abejo norim pasveikinti su jubiliejiniu čempionatu ir padėkoti merui visai komandai už organizaciją. Ir norim įteikti šitą mūsų Šilutės ženklą žuvį, kad prisimintų, kad Šilutė visą laiką myli Varėną. Ir kadangi varėniškiai nebuvo atvykę į žuvienės čempionatą, o visiems aišku, kad grybų sostinė tai yra Varėna, o žuvies mylimų čempionatas sostinė Šilutė. Taip ir sakėme, kad atvežėm tą šamą, kuris nebuvo panaudotas rugsėjo mėnesį, sakėm dabar suvalgys meras. Tai gražios šventės ir ačiū, kad jūs pakviečiat visą laiką Šilutę. Ačiū už tokias lauktuves Šilutės merui. Didelės gražios lauktuvės iš tolimo Lietuvos kampelio, o dar mes turime šiandieną šią scenoje ne tik dar iš Lietuvos, bet dar šiek tiek iš toliau, bet tikrai yra atstovai ir norim juos pakviesti kalbėti. Tai iš pradžių nepastebėjome, bet jie yra. Tai Baltarusijos ambasadoriaus paduotojas ponas Aleksandr Ignatenka. Labą dieną. Витаю, шановное господарство. Ну, а чтобы было совсем понятно, я буду обращаться к вам по-русски. Красивый город, красивые люди, красивая погода, что нужно, чтобы провести красиво праздник. Я вас поздравляю, в этом городе я первый раз, и был приятно удивлен таким радушием, таким обаянием. Город просто вот принял и обнял. Чувствуется отношение хорошее к природе у этих людей. И праздник грибов, ну, я надеюсь, я его для себя полностью открою. Я вижу, что то, о чем мне столько рассказывал амбассадор, действительно соответствует этому. И ни секунды не жалею, что приехал сюда. Я поздравляю вас с праздником грибов!